Be vilties gyvenimas yra neįmanomas, tvirtina vilties renginių Klaipėdoje dalyviai ir organizatoriai. 7 metus iš eilės rengiamas vilties bėgimas išaugo į daugybę labdaros renginių, dabar jau vilties miestu tituluojamame Uostamiestyje. Vasaros pradžioje antroji tarptautinė akademinio ir klaimo regata vilties įriai subūrė sveikus ir su negale gyvenančius žmonės. Augustas Navickas tapo šios regatos vilties simboliu, kuomet po keletos metų pertraukos sporte Lietuvos irklavimo čempionas nuplaukė seniai išsvajotą distanciją. Buvo visokių čia minčių, čia kaip greit pradėti, lietai pradėti, greit baigti, bet tikriausiai gavos, kad per greit pradėjau ir biškį lietokai gavos pabaigti, bet pirmą kartą dabar, vien tik, kaip sakant, beveik rankom tik tai. Laukia daug treniruosimus ir bus geresnių rezultatų. Pasak vilties renginių iniciatoriaus brolio Benedikto, birželio pirmoji taps istorinė diena, kuomet į Lietuvą atkeliavo, buvo nuleista į vandenį ir pašventinta akademinio ir klaimo valtis specialiai pritaikyta sportininkui, turinčiam judėjimo negalę. Ir tikiu, kad atsiras žmonių, kurie apmokės išlaidas, kurias mes patyrėme įsigydami šią valtį. Tikrai ieškosime rėmėjų ir kas norėtų, tikrai mes sudarysime tas sąlygas ją įsigyti. Mes žinojame, kad Augustas Navickas yra buvęs irkluotojas, Lietuvos čempionas ir mes, sakykime, galim pradėti irklavimą Lietuvoje neįgaliųjų ir kad mes jau turime talentingą žmogų, kuris galėtų pradėti šitas tradicijas. Kol kas speciali valtis kainuojanti 4,5 tūkstančio eurų yra gauta skolon, todėl bus ieškoma rėmėjų. Augusto Navicko treneris netmeta galimybės, jog sportininkas galėtų atstovauti Lietuvai 2016 metais įvyksančiose paraolimpinėse žaidynėse Brazilijoje ir atversti naują puslapį Lietuvos akademinio ir klaimo istorijoje. Svajonės dabar toliau treniruotis. Ir didžiausias svajonės tikriausiai išvažiuoti į paraolimpinės žaidynės. Visų geros valios žmonių birželio 27-28 dienomis lauksime Klaipėdoje vilties plaukime. Liepos mėnesį bus galima sudalyvauti kelionėje motociklais aplink Lietuvą, 1000 vilties kilometrų ir vilties teniso mače. Visi vilties miesto renginiai renka aukas Švento Pranciškaus dvasinės ir socialinės pagalbos onkologijos centro veiklai finansuoti.